jis nuolatinis ir nepakeičiamas tavo gyvenimo palydovas. Kai kasdien darai tai, kas įprasta, jis visada šalia. Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Balandžio 18-osios penktadienio laidoje matysite. Specialistai pripažįsta, kad Lietuvoje lytinio švietimo nėra. Kultūros centre eksponuojama Vaido Špečkausko fotografijų paroda. Nevėžis nepasipriešino Šiaulių Šiauliam. Specialistai sako, kad Lietuvoje lytinio švietimo nėra, arba jis virtęs kontraceptinių ir higienos priemonių propagavimu. Pagrindinė problema, kad nėra specialistų galinčių ir norinčių apie tai kalbėti su vaikais. Pedagogams sudėtinga galbūt yra dėl to, kad mokykla ruošia mokinius šiandieną egzaminui, bet ne savarankiškam gyvenimui. Ir mokytojas yra vertinamas pagal tai, kaip jisai parengė vaiką išlaikyti egzaminą biologijos, matematikos, užsienio kalbos. O lytiškumas nėra įtraukiamas toks svarbus kaip ir dalykas. Ir dar vienas dalykas, mokykla gali rinktis, yra laisvai pasirenkami dalykai. Tame pasirinkime dalyvauja ir tėvai. Ir tėvai prašo, aš noriu, kad mano vaikui būtų papildoma anglų kalbos pamoka, ne sveikatos pavyzdžių ugdymo ar rengimo šeimai lytiškumo ugdymo. Tai situacija yra tokia, kad išeina, kad mokytojai, ne tiek mokytojai, tėvai nemato tokio poreikio. Ir šiandieną mes vis viena turime kitokią paradigmą ugdymo, kur ne aš ateinu ir išaiškinu, kaip turi būti, bet mano tikslas yra padaryti, kad vaikai vesti juos, sudaryti sąlygas ir padarytų tinkamus sprendimus savo gyvenime, apsispręstų elgtis saugiai, sveikai, sveikatai palankia linkme. Dar viena problema – tėvai lytiškumo temos vengia. Pasitaiko atveju, kad užuot padėję vaikui apsispręsti ir paaiškinti, kokie pokyčiai vyksta jo kūne bręstant, siunčia paauglį pas mokykloje dirbantį sveikatos specialistą. Šeimoje tai ne tiek svarbu kalbėjimas, kiek tėvų elgesys. Vaikai mokosi stebėdami tėvų elgesį ir mėgdžiodami. Ir vaikas, matydamas tėvų tarpusavio santykius, mokosi bendrauti. Jeigu yra tarp tėvų tarpusavio pagarba, vaikas natūraliai mokosi gerbti kitą žmogų ir save, formuojasi sveika savivertė. Jeigu tie santykiai yra disfunkciniai, šeima netlieka savo funkcijų, vaikas mokosi, jisai būna toje aplinkoje, kokioje yra. Ir mes galime kalbėti, ką norime, bet vaikai mokosi ne iš kalbų, bet iš pavyzdžių. Vaikas daro tai, ką daro tėvai. Kada reikėtų pradėti kalbėti? Nuo kokio amžiaus? Tuomet, kai vaikas klausia, reikia kalbėti. Vaikas užduoda klausimą ir tuo metu jisai turi gauti atsakymą. Mokyklinukas klausia ir jisai turi gauti atsakymus. Paaugliams 5 klasė yra biologijos vadovėlė, 9 klasė yra biologijos vadovėlė, etikos vadovėlė yra temos, psichologijos yra kursas mokykloje. Šitos temos yra. Juk nebūtina per kiekvieną pamoką kalbėti. Yra tam tikras, turėtų būti skirtas laikas, kada vaikai gautų tuos atsakymus, o kaip tai padaryti priklauso nuo kiekvienos mokyklos. Bet tikrai tokių žmonių mokykla visada suras. Kultūros centre atidaryta Vaido Špečkausko fotografijų paroda Tamsioji šviesos pusė. Pirmasis mano fotoaparatas buvo man padovanotas, padovanojo mano kolega Kazys Kazlauskas, aš jam dėkingas iki šiol. Buvo Fedas, paprastas aparatukas, juostinis. Bandžiau fotografuot, nemokėjau jokių įgūdžių, fotografavau skaidrėmis, paprasta juosta. Na, tik tai turbūt tas nemantas buvo darbas, reikėdavo ryškinti, užimt daug laiko, aš toks nekantrus ir kaip sakyti, pavieniai kadrai būdavo. O šiandien labai jau skiriasi technika. Tai šiandien bet kas gali turėti skaitmeninį fotoaparatą, kas turi norą, kas turi galimybę. Ir išeiti ir dirbti nuo ryto iki ryto. Ta prasme, šitoje vietoje pribojimo nėra. Esmė tik tai, ar tu mėgsi fotografuoti. Vaido Špečkausko fotografijose gamta, skęstanti rūke, nušviesta saulės spindulių, ar gaubiama vakaro prietemos. Šitoj parodoj darbai turbūt ir pasakytų. Galbūt norėjusi dar daugiau įdėti nuotraukų su gamtos vaizdais. Labai patinka Lietuva, patinka toliai, miškai.
mėgstu panoraminės nuotraukas. Man labai didelį įspūdį ir iš profesinio taško, sakykime, galbūt, daro tai apšvietimas. Patinka vakarėjantį saulę, rytinę saulę, šviesos niuansai, oranžinės, raudonos, sakykime, būna netikėčiausių dalykų pilnaties metu. Tai čia, ką aš sakau, tai čia profesionalūs fotografai ir tie, kurie vaikšto savo aparatais, jie puikiai žino. Tačiau man neišpasakyta žavesi kelia, tai Lietuvos gamta. Portretas, artimieji, draugai, pažįstami, kažkokio susitikimo akimirko. Esu padaręs keletą kadrų. O šiaip tai visas pomėgis tik tai gamta. Daug tenka važinėti ir netikėtai tenka sapyti automobilį, išlipti ir vat, matai kažkur kažkokie toliai, perspektyvos, saulės šviesa, debesutumas, nu, įvairūs dalykai. Įsitraukia ir fotografuoja. Šiandien žiūrovai vertins jūsų darbus. Kritiką skaudžiai priimat, pagyrimus? Iš tikrųjų, tai niekad neplanavau daryti jokių parodų. Viską, ką fiksuodavau, tai tik tai savo. Nu, patikdavo, gražu, nusifotografuoja atminčiai ir tiek. Sakykime, netgi galiu pasakyti, kad fotografija tai nu, ne man. Man smagiau yra žiūrėti į gamtą ir tik tai nu, pasilikti atminčiai kažką tai. Tai vat, o parada tai yra kitų žmonių pastangų dėka atsiradusi. Aš taip pats nebūčiau ir išdrįsęs. Nevėžio krepšininkai nesugebėjo pasipriešinti Baltijos krepšinio lygos čempionams Šiaulių žaidėjams. Susitikimas Kėdainių arenoje baigėsi rezultatu 69-97. Rezultatyviausias Nevėžio komandos gretose buvo Tauras Jogėla, pelnęs 21 tašką, Gintaras Leonavičius 16, Žydrūnas Kelys pridėjo 14 taškų. Kai pralošė, tai visada liūdim. Ir kaip pasakyt, vyram irgi tas pats rūbiniai nesmagu, bet matom tą realų vaizdą, koks dabar yra, kokio, sakykim, kokios nuotaikos ir koks pajėgumas Šiaulių dabar. Jie jau eilę pergalių su taurė tame tarpe eina jau dabar į pabaigą čempionato, mes buksuojam. Turbūt reikia tik tai žiūrėti, kaip jau garbingai pabaigtą čempionatą. Dar liko 3 rungtynės. Nu, paprasčiausia, klydom tose situacijoje, kur tikrai atiduodant perdavimą vienas kitam, to tikrai neturėtų, manau, kad netame lygyje žaidžiame. Nu, čia turi būti ir atidumas, ir čia jau nebe meistriškumo, jau, sakykim, klausimas. Tik vėlgi, vėl visos kitokios priežastis. Dar kažkiek tai atrandam tų jėgų pralošinėdami 20 taškų ir smagu, kada sukuria kažką įdomaus, įmeta ten tuos gerus metimus iš 3 taškų zonos. Nu, bent šitas džiugina, kad ne visai beviltiškai atrodom. Šiaulių vyriausiasis treneris Gediminas Petrauskas sakė, kad jų atsarginių žaidėjų suolelis buvo kur kas ilgesnis nei Nevėžio. Turbūt tai ir lėmė jų pergalę. Aš manau, kad mes tikrai šiai dienai turim ir ilgesnį suolelį ir esam emociniam pakilime ir tikrai neblogą formą demonstruojam. Tai aš manau, kad tie pagrindiniai dalykai kažkaip tai, kadai negalėjo atsakyti nei prie žaidimo tempą, bet vėlgi tie buvo momentai, kai mes ir atleisdavom vadžias ir labai greitai kadai sugrįždavo iki 10, iki 9 berods buvo taškų ir iš tikrųjų tai parodo, kad kaip krepšinį greitai viskas gali keistis, reikia žaisti 100% 40 minučių. Turim tikrai neblogą priekinę liniją, turim daug didelių žmonių, kuriuos stengiamės rotuoti, kad nebūtų pavargę ir aš manau, kad pradžioje tas pasiteisino, paskui Kėdainiai išleido 2 didelius, tai reikėjo atsakyti mums irgi mes leidom 2 didelius, tai toks buvo, trenerių ta kova, tai jinai visada buvo. Aš manau, kad kai tu turi ilgą suolelį, palaikai aukštą tempą, tai automatiškai ir atkovojus kamuolį mums yra lengviau bėgti greitą puolimą negu Kėdainiai, kur žmonės tikrai žaidžia po 30 ir daugiau minučių ir tikrai sunku išlaikyti tą tempą. Tai manau, ta priežastis ir yra ilgos suolelis ir va tas žaidėjų nenuvargimas per kas 2-3 minutės stengiamės kaip žaidėjus. Kultūros dieną kėdainiečiai išsidalijo kultūros versmių apdovanojimus. Jie iškeliavo į Truskavą, Kalnaberžį ir Kėdainius. Kėdainių duonos kepėjai švenčių išvakarėse pradėjo kepti naujieną – duona, šviesusis ajeras.
Rajono vartotojų kooperatyvas Šėtos gatvėje atidarė atnaujintą parduotuvę. Šias ir kitas naujienas rasite balandžio 18-osios laikraštėje Kėdainių mugė. Sužinosite, kokius majonezus velykiniam stalui siūlo Daumantų pagardų gamintojai ir kokius patiekalus šventėms ruoš laikraščio skaitytojos. Be to, rasite 15 rajone populiariausių televizijų artimiausių dienų programas. Skaitykite Kėdainių mugę glaustai, aiškiai ir konkrečiai sužinosite apie šio rajono gyvenimą iš visų pusių. Šeštadienio rinkos aikštėje skaitykite rašinį Viltis Vikonta pradžiugino 300 šeimų visose seniūnijose, kuriame pasakojama apie labdaros ir paramos fondo Viltis Vikonta savaitę Kėdainių rajono seniūnijose. Ji lankė materialinius nepriteklius patiriančias, bet tvarkingai gyvenančias daugiavaikės bei mažiau atžalų auginančias, tačiau taip pat išskirtinai tvarkingas šeimas. 300 šeimų įteikti velykiniai lauknešėliai. Publikacijoje išdalinti kultūros versnių apdovanojimai rašoma, kad šiemet antrą kartą buvo pagerbti kultūros darbuotojai. 4 geriausiams šios ryties specialistams įteiktos stiklinės statulėlės. Rubrika šeštadienio popietė šį kartą skirta Kėdainių Švento Juozapo parapijos vikarui Vincui Kudirkai, kuris pasakoja apie giminystę su lietuviško himno autoriumi, pašaukimą, tarnystę ir įvairiausius pomėgius. Čia rasite ir žinę apie tai, kad balandžio 21 dieną tautinio atgimimo ąžuolynui sukaks 25 metai. Prenumeruokite didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė, kuriame naujausios krašto žinios, aktualijos, problemų sprendimas, pokalbiai su įdomiais žmonėmis ir daugybė kitų įdomių temų, naudingų patarimų bei gausybės skelbimų. Gegužės 4-ąją motinos dieną Labūnavos Dievo apvaizdos bažnyčioje 11.30, Kėdainių Švento Jurgio bažnyčioje po 12 valandos mišių Kosto Smorigino koncertas. Gegužės 8-ąją Kėdainių arenoje 10 valandą cirko šou Alanas ir jo draugai. Bilieto kaina 15-20 litų. Gvido Sabeckio teniso mokykla kartu su Kėdainių teniso klubu Harmonija atidaro teniso mokyklą Kėdainiuose. Vaikus ir suaugusius kviečiame į atvirų durų dienas atviruose teniso kortuose miesto parke. Pirmieji nemokami užsiėmimai vyks balandžio 30-ąją nuo 17 iki 19 valandos ir gegužės 3-ąją nuo 13 iki 15 valandos. Informacija telefonu 67020. Atvyk, mokykis, žaisk ir tapk čempionu. Visiems kam daugiau nei treji ir kas mėgsta animaciją. Baltikum skaitmeninė TV pristato naują teminį paketą vaikams, kuriame net 3 naujos Disney programos. Pasakiškas animacijos kanalas mažiesiems, vaidybiniai serialai paugliams ir nuotykių bei superherojų pilnas skaitmeninis pasaulis. Leiskite į nuotaikingą kelionę po animacijos pasaulį. Visa šeima. Užsisakykite vaikų teminį TV paketą, dalyvaukite Baltikum loterijoje ir laimėkite firminės Disney dovanas arba pagrindinį prizą Blu-ray vaizdo leistuvą. Baltikum skaitmeninė TV. Pramogos visai šeimai. Jis nuolatinis tavo gyvenimo palydovas. Kai kasdien darai tai, kas įprasta. Kai sieki profesionalumo. Jis sugeba nustebinti, kai nori pramogauti. Ir padeda, kai nori laimėti.
jis nepakeičiamas, kai ieškai informacijos. Jis visada šalia. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Radio centras pristato Picasso albumą Muzika mylėtis. Populiariausios dainos ir papildomi kūriniai naujajame grupės albume. Picasso Muzika mylėtis. Gerai skamba garsiai ir tyliai.